Sveiki, čia Algis Ramanauskas ir tai yra mano kreipimasis į Lietuvos teisininkus advokatus su pasiūlymu prisidėti prie mano teisininkų komandos, mano kovoje prieš lunatizmą ir schizofreniją lietuviškoje teisėje. Reiškinius, kurie vis dar yra labai išsikeroję ir dėja paplitę. Ir čia aš daugiau kalbu apie civilinę teisę, nes baudžiamoji teisė jau tarsi pagijo. Apie viską po truputį ir aš paprašysiu šito video dalintis kiek įmanoma plačiau ir dar vienas svarbus dalykas, aš kviečiu jūs prisidėti gerbiami advokatai potencialus mano komandos nariai ne pro bono, o už pilną honorarą, because I can. Ir dėl to, kad tai yra labai svarbu, tai yra ne tiek svarbu dėl manęs, aš žinot, aš galiu ir susimokėti tą baudą ten, kokiai bebūtų, bet čia yra žymiai svarbiau dėl ateities kūrėjų. Nes bet kas iš jų, net tie iš jūsų, kurie žiūri, yra ta, mano heiteriai, jūs irgi galite atsidurti šitoj situacijai. Ir dėl to aš kviečiu visus dabar susijungti į kovą dėl sveiko proto, kurio Lietuvos teisė vis dar trūksta. Gerai, apie viską po truputį. Po truputį ir pradėsiu aš nuo šių vaizdų. Čia yra timelapsas, jūs matote, kaip pelėsinis grybelis perauga keurai vargščią skruzdėlę. Kažkuriam etape yra skruzdėlė užvaldoma to pelėsinio grybelio ir elgiasi pagal jo piktąją šetoniškąją valią. Po to skruzdėlė numiršta, o grybelis bujoja toliau. Tai yra alegorija ir aš paaiškinsiu, kodėl aš pasirinkau ją čia. Taigi apie viską nuo pradžių. Maždaug 96 metais, kai radio šou televizinis projektas jau buvo populiarus, labai populiarus buvo vienas iš radio šou personažų, kurį vaidinau aš, vadinosi Zbignevas. Tas pats Zbignevas, kuris buvo padangų vagis, taip pat ir poetas, čia jo yra nemirtingos eilės, aš ne lietuvis ir ne rusas ir ne koks tai bilarusas. Tai va, tas Zbignevas buvo vienas populiaresnių radio šou personažų. Jis buvo ir lėlės pavidulu, ir jis buvo ir mano paties suvaidintų pavidulu. Ir kažkuriu metu svečiuose pas vieną iš mano draugų, jo mama, ne jauna ponia, pasakė man, o, žurnalistas Zbignevas svečiuose. Kodėl jį tai pasakė? Kodėl jį pasakė žurnalistas Zbignevas? Tas personažas niekad nebuvo žurnalistas. Padungo vegis, šiaip durnelis, komiškas personažas. Poetas toks nevykęs. Bet jai atrodė, kad jis žurnalistas. Kodėl? Todėl, kad to amžiaus ir to sukirpimo žmonėms, bet kas rodėsi televizijoje, buvo žurnalistika. Žurnalistas. Ar tai būtų tas keliai mašino žmonės, ar tai būtų nykštukastukas. Tai buvo žurnalistika jiems, tiems žmonėms. No shit. Aš sprendu, kaip tai keistai skamba jaunam, psichiškai sveikam žmogui šių dienų, bet žinokit, tas dalykas yra ir yra tos pelėsis, kuris užvaldo skruzdėlę. Ir šiuo atveju skruzdėlė yra Lietuvos teisė. Eikim toliau. Bėgo metai. 2003-2004 maždaug metais mes su Rimu Šapausku patekom į dviračio žinių komandą ir iki šiol vaidinam peliukus, įsivaizduojat, jau 20 metų. Ir žinokit, tada buvo labai nemažai žmonių, aišku, tai buvo vyresni, senioriniai žmonės, kurie laikė, kad tai yra žurnalistika. Ir kur nors sutikęs tokį žmogų, aš išklausydavau tą visą tiradą apie tai, kad oi, žiūrim, mėgstam peliukus, bet kaip jūs čia. Ir tu supranti iš pokalbės su tokiais žmonėm, kad jie mano, kad tas mano peliukas esu aš. Suprantat? Ir mažo to, kad tas peliukas yra ir žurnalistika, aš jums rimtai sakau. Ir, pavyzdžiui, 89 metais, kai Kubiliaus vyriausybė buvo ištikta pasaulinės krizės ir turėjo tem šitą vargšą šalį už ausų, mūsų peliukai, mano peliukas buvo labai piktas ant Kubiliaus, nes mano peliukas yra personažas, kuris yra šiaip pokvailis personažas, tas yra akivaizdu normaliam žmogui. Ir mano tas peliukas varydavo ant Kubiliaus, Kubiliau, esu išvagiai. Ir žinokit, tuo metu 90-11 metais buvo taip pat daugybė, aišku, vyresnio amžiaus žmonių, kurie manė, kad tai yra mano Algio Ramanausko pozicija. Kad tas peliukas yra su aš.
Ir dar mažo to, kad tas peliukas yra žurnalistas. Tas buvo ištisai visur matėsi, kad tie žmonės mano, kad tai yra žurnalistika, dėl to, kad tai rodoma per televiziją. Žmonės manė, kad kartais sakydavo vyresniam žmonės, gerai čia dėjai apie tą Kubilių, maždaug algi, kad, nu, kad peliukas Kubiliaus nemėgsta, reiškia, ir aš nemėgstu, ir dviračio žinių pozicija tokia. Tas nelabai keitėsi, žinokit. Bet čia, tarkim, būtinis lygmuo, čia paprasti soviet Tiniai iš sovietmečio atėjo žmonės, kaip ir aš, pavyzdžiui, bet aišku, tai vyresni žmonės. Bet kas mane iš tikrųjų šokiravo, tai pirmojo 2010-mečio pabaigoje, kai gimė mano sūnus ir kai jis buvo nupaparacintas ten tabloidinio fotografo, aš supykau nejaukais, nes tai buvo akivaizdus pažeidimas vaiko teisių. Ir aš kreipiausi į advokatę Liudviką Meškauskaitę, jos kontorą. Ji jau tada buvo žinoma advokatė ir aš norėjau tiesiog pateikti ieškinį tam tabloidui ir, žodžiu, ten nelabai paėjo, nepaisant to, ta kontora mielai pasiėmė honorarą, bet na, čia yra normalu, tiek to, bet to, ta byla mano nebuvo laimėta, kažkodėl. Bet ką aš tada patyriau, toji Liudvika Meškauskaitė, teisininkė, jau tada jį buvo žinoma ir tai buvo nugi, visuomenės elitas, teisininkai, baigė Vilniaus raudonosios vėliavos Kapsuko vardo universiteto teisės fakultetą. Ir iš pokalbių su ją, aš kaip dabar atsimenu, tai man atrodo buvo užupyje, ten buvo vasara ir mes lauke kalbėjom apie tą bylą, kaip mes čia strateguojam, ir iš pokalbių su ją aš matau, kad jį bet ką, kas yra transliuojama per televiziją, laiko žiniasklaidą. Ir čia mes matom tą įdingą žurnalistikos pelėsio grybą įaugantį ir įsikerojantį lietuviškojų teisiniai mintyjį. Mat, tai, kas šiaip turėtų būti vadinama medija, tarkim toks kanalas kaip Alankar TV3, kurie transliuoja ir žinias, tai yra žiniasklaida, ir pramoga. Mūsų teisė, žinokit, nesupranta, kas yra pramoga. Mūsų teisėje nėra pramogos įvardymo. Mūsų teisėje Peliukas, Zbignevas, Vaidotas Grincevičius, Mantas Stonkus, bet kuris stand-up prisvarydamas komedijinį aktą nuo scenos, yra žiniasklaida. I should know. Žurnalistika. Ir iš pokalbio su ta Liudvika Meškauskaite aš matau, kad jį irgi yra tos nuomonės. Ir aš jį sakau, žiūrėkit, gerbiamą advokatę, jeigu, pavyzdžiui, žiniasklaidos priemonė tokia kaip LNK transliuoja vaidybinį pilno metro filmą, sukurtą pagal fikcinę istoriją, parašytą kažkokio scenaristo, ir ten vaidina koks nors, man atrodo, aš pateikiau Čak Noriso pavyzdį, tai čia yra žiniasklaida, suprask, žurnalistika. Ir aš nelabai atsimenu, ką jie atsakė, aš tik atsimenu, kad ten buvo kažkoks blackoutas. Jinai kažko taip ir neatsakė. Ir aš supratau, kad jis net tada nesuprato, kas tai yra. Ir man atrodo, iki šiol jis nesupranta, kas tai yra. Tai čia buvo pabaiga 2000-ųjų. Bėgo metai. Ir jūs turbūt atsimenat Vaido Grincevičiaus, Vaidoto atvejį. Kai Vaidotas, Vaidas Grincevičius, tada dar mokyklinio amžiaus vaikis sukūrė ir atliko ir įrašė ir išplatino YouTube dainą šito neprašau. Kiekvienam abstraktų mąstymą valdančiam žmogui, psichiškai sveikam žmogui, buvo akivaizdu, kad tai yra komedija. Tai buvo komedija, pagal faktą. Bet ne silpnaprotiškai tuometiniai Lietuvos bausmės teisiai. Nes pagal kažkokių supirmamų skundą buvo iškelta Vaidotui byla už kažkokį ten kurstimą prieš vaikus ar kažką. Ir vaikis buvo nuteistas. Ir reikėjo labai daug pastangų visuomenės šviesiausių protų iniciatyvos. Ir ten kai kurie komikai gynė, stojo ginti Vaidotą. Aš ten truputį po kapotų veikiau savo ruoštų. Ir Vaidotas buvo išteisintas galų gale. Tarsime, jis ne, sveikas protas laimėjo. Bėgo metai.
aš turėjau teisinį disputą su Juozu Statkevičium, tai buvo 19-20 metai, ir tą bylą, kurią man iškėlė, ieškinį, kurį Juozas Statkevičius man iškėlė, teismas patenkino penktadalį maždaug, ir žinot, aš visiškai sutinku su tokia pozicija, apie ką buvo tas ieškinys. Jis buvo apie tai, kad aš paėmiau Juozo atvaizdą, šiuo atveju judantį filmuotą vaizdą, ir ten uždėjau ten savo burna ir pateikiau tą atvaizdą neigiamam kontekste, pažeisdamas teisę į atvaizdą. Tai buvo teisės į atvaizdą pažeidimas. Ir ką jūs mano, teismas išaiškino, kad Juozas Statkevičius nors ir yra viešas asmo, bet nėra tiek viešas, kad būtų galima taip jo atvaizdą be jo leidimo naudoti. Ir patenkino ieškinį kažkuria apimtim nedidelį tiesą, bet galima sakyti, kad Juozas laimėjo tą bylą. Ir žinot, aš visiškai sutinku su tuo, nes aš pats viešas žmogus ir pats labai nenorėčiau, kad mano atvaizdas būtų kokiais nors būdais bjaurojamas. Ir taip, tai buvo ta byla. Ir nuo tada Juozas manęs nepalieka ramybei. Ir greičiausia taip yra dėl to, mano manimu yra taip dėl to, kad ta suma, kurią priteisė tas teismas, ten buvo 2000, beveik 3000 eurų, saukojo Facebook'e pilietiškai nusiteikę žmonės, kurie prieš tai, dar tai bylai tik užsirezgant, pasakė, kad jie man sumesto sumą, jeigu reikės. Nes Juozas ką tik buvo liūdnai pagarsėjęs savo prokremlinio interviu rusiškam kremlinam žiniasklaidos kanalui Vatiniam ir visuomenė jau buvo daug maž išsiaiškinusi, kas Juozas Statkevičius yra, ką jis vėliau rodė ne vieną ir ne du kartus. Taigi, aš manau, kad Juozui buvo labai skaudu sužinoti, kad tie pinigai buvo sumokėti padengti mano gerbėjų, vadinkim, pastangom. Mažo to, perteklius sumos, o ten susidarė beveik kažkas apie 4000, nuėjo, kaip aš ir pažadėjau, kad tai bus, nuėjo organizacijai Blue Yellow, kuri jau tada padėjo Ukrainai, nors dar nebuvo atviros agresijos. Kaip mes žinom, tai buvo 19-20 metai. Aš manau, kad Juozui tas labai nepatiko, nes Juozas ne vieną ar ne du kartus įrodė, kad jis yra vatiniškų pažiūrų. Bėgo laikas ir kažkurio metu mūsų su Justu kūrybinis duetas, ir čia mes jau perėmam prie esmės, dėl ko aš ir kviečiu į pagalbą teisininkus, kurie norėtų įsirašyti aukso raidėm savo vardus ir firmų pavadinimus į Lietuvos teisėkūros istoriją. Mes su Justu sukūrėm filmukų seriją apie personažą, kurio vardas Eskortas. Nu, aš jums taip pasakysiu. Šitai valdžiukai nusispjauti. Ta personažą vaidinau aš. Tų filmukų yra padaryta kažkiek, skundžiami yra 3 filmukai. Žodžiu, tame personaže Eskorte Juozas Statkevičius atpažino save. Ir tas personažas, aišku, yra neigiamas. Apskritai yra tai, kada komedijoje personažas būna teigiamas. Tai dažniausiai būna niekšeliai, mischyfai, tokie pašlemėkai, durniai. Ir taip tiesiog visada yra komedijoje. Komedijoje praktiškai nėra protagonisto, tik tai kvailiai vilonai. Ir padavė mane į teismą baudžiako tvarka dėl šmeišto. Taip, tai yra kriminalinis nusikaltimas. Šmeištas. Dėl to, kad tame personaže jis atpažino save. Objektyvumo dėlį reik pripažinti, kad personažas tikrai panašus į Juozą. Bet į ką jis labiau panašus į Juozą ar į tą personažą suvaidinusi Algį Ramanauską? Man atrodo, akivaizdu, kad labiau į Algį Ramanauską. Kita vertus, tame personaže nebuvo panaudoti jokie originalūs Juozo Statkevičiaus atributai, tokie kaip judantis ar fiksuotas foto atvaizdas, vardai pavardės, vardas personažo Eskortas, o ne koks nors Juozas Statkevičius arba Statkus Juozavičius, kaip kartais daroma komedijoje, kai norima parodyti, kad taip, čia tas personažas, tad mes dėl visako pakeitėm vardą. Ne, nieko panašaus, jokių originalių atributų, kaip ten namų aplinka, draugų atvaizdai, ten automobiliai ir panašiai, nieko panašaus. Ir
Baudžiamąją tvarką aš buvau ten patasyta, žinokit. Pirmajame etape baudžiako teisininkai, tas, reiškia, ikiteisminis tyrimas nustatė, kad nusikaltimo sudėties nėra. Ačiū Dievui. Ta prasme, nuo Vaidoto laikų baudžiako teisė Lietuvoje prablaivėjo ir tapo blaivę. Ir, bet tai buvo apskusta ir nuo specialaus liudininko aš tapau toje tam ikiteisminiam tyrimė, kuris buvo atnaujintas jau įtariamuoju, pirmą kartą gyvenime tapau įtariamuoju dėl šmeišto, kad personažas, kurį vaidinu aš, kažkokiu būdu šmeižė Juozą Statkevičių. Tai ten mane patampė, taip, tai buvo keista patirtis, bet vis dėlto vėlgi Lietuvos bausmės teisė parodė, kad yra psichiškai sveika, blaivi ir neserga tom ligom, kuriom panašu serga vis dar civilinė teisė. Ir tyrimas buvo nutrauktas, žodžiu, aš nebuvau kaltas, aš neįvykdžiau šmeišto. Aš nebuvau teistas, kitaip sakant. Neopaksisinė Lietuva, beje, inkriminuoja man teistumą, tai žinokit, tai yra melas, aš nesu teistas. Bet tuo nesibaigė. Juozas Statkevičius padavė mane jau civilinę tvarką, pateikė ieškinį, dėl ko aš čia viską dabar ir darau. Ir ironiška, kad Juozas Statkevičius teisininkė, kaip ir byloje prieš 3-4 metų, taip ir dabar, yra Liudvikos Meškauskaitės dukra, advokatė Kristina Čeredničinkaitė. Kokia ironija, ar ne? Ji tada buvo dar mergaičiukė, kai aš kreipiausi jos mamą, jos, į jų kontorą ir ji tarsi buvo ta vykdančioji, vadinkim, prodiuserė tos bylos. Gerai, tai tokie keisti momentai, tokie keisti dalykai. Ir grįžtant prie pelėsinio grybo, kuris persmeigęs yra Lietuvos teisė, kuri yra alegoriškai ta vargšės kruzdėlė, kuri prieš mirtį dar keistai pasielgia valdoma to pelėsio grybo. Visa tai yra ir šiandien, nieks nepasikeitė. Kitaip sakant, ta mano draugo mama, kuri personažę komedijiniam Zbignive išvilgė žurnalistą, tie visi senukai, kurie dviračio šou peliuke išvelgia irgi žurnalistiką, žiniasklaidą, ta pati teisininkė Meškauskaitė, kurie vaidybiniam pilno metro filme pagal fikcinę istoriją su fikciniais personažais matė taip pat žiniasklaidą, kaip aš supratau. Visa tai ir šiandien yra realybė. Skizofreniška, lunatiška, keista, postsovietinė, sakyčiau, vis dar realybė. Tai ieškinio dokumentai, aš juos pateiksiu jums, jūs rasite aprašę, kur juos rasti, greičiausiai tai bus koks nors Google Drive'as arba, na, matote prašymę, ten yra tos šalies ieškinys, atsiliepimas į mano atsiliepimą, ten tie duplikai, triplikai, aš sąmoningai nepateikiu viešai savo pozicijos teisinės atsiliepimų ieškinį ir tų dokumentų, jūs, aišku, jūs gausit tie, kurie prisijungs prie mūsų komandos. Teismas yra numatytas beje posėdis gegužės 5 dienai, palaukite, aš pasitikslinu tiksliai dabar šitam, vos nepasakiau žemėlapį, taip, 4 dieną gegužės, taigi mes turim pakankamai laiko susipažinti su byla ir pasiruošti tinkamai. Ir dabar aš prisipažįstu, aš bijau ne tiek tos tų teisininkų Juozas Statkevičiaus, o jos yra labai prastos kvalifikacijos. Ta pati Meškauskaitės dukra ir ten jos parankinė kažkokia mergaitė teisininkė, jos jų procesinėse dokumentuose pilna gramatikos, logikos klaidų, pilna sukčiavimo. Jūs dabar matot, kaip yra pasukčiauta. Čia vienas pavyzdys iš daugelio procesinėse dokumentuose. Ir ties šitą vietą apsistokim truputį ilgėliau, ką mes čia matom. Čia yra tiesiog sunku patikėti, kas yra rašoma. Statkevičiaus teisininkės rašo, kad šį komentarą parašiau aš. Tuo tarpu akivaizdu, kad komentarą parašė kažkoks Arvydas Vitkus, kuris patagino mane ir parašė savo tekstą. Šaunuoliai visi, kai man bus baudelė, raštilsiu. Kitaip sakant, tos teisininkės, jos tikrai supranta, kad tai ne aš parašiau, kad tai parašė Arvydas Vitkus. Aš tik pritagintas esu, matot.
Ir aš nemanau, kad tos teisininkės, kurios pačios turi ir valdo savo paskiras Facebook'e, kad jos nesupranta, kas yra. Čia jos bando durninti teismą, tikėdamosi, kad šis teismas bus toks pat internetiškai neišprusęs, kaip prieš tai buvusios bylos apeliacinis teismas, kur trys teisėjos padarė grubę techninę klaidą dėl savo internetinio neišprusimo. Su tokiom teisininkėm aš turiu dylinti. Matot? Raudonai pabraukta mano, kaip jūs supratot. Atsakovas esu aš. Čia aš, o not jų, parašiau tą komentarą. Tai jų aš nelabai bijau, bet aš ko aš bijau? Aš bijau lietuviškų civilinės teisės bijau, nes 1920 metais, kai trijų teisėjų kolegija apeliacinio teismo Juozui Statkevičiui priteisė truputį daugiau negu pirmos instancijos teismas, tai toji kolegija padarė labai grubę techninę klaidą. Toji kolegija, tos trys teisininkas konkrečiais vardais, konkrečiom pavardėm, jūs matot jas, jos playerį svetainėje traktavo teisingai, bet mano Facebook'o įrašą traktavo neteisingai. Jos manė, kad mano Facebook'o įrašas su nuoroda į tą playerį buvo dar vienas playeris ir dėl to klipą peržiūrėjo potencialiai daugiau žmonių, negu tik tai tam pirmajam playeryje yra užfiksuota jos skaitliuko. Tai yra grubi techninė klaida, tai yra teisinis neraštingumas, atsiprašau, informacinis neraštingumas. Ir aš bijau šitos teisės. Aš nuoširdžiai bijau, kad vėl gali būti kažkas panašaus, kad tas žurnalistikos paradigmos pelėsinis grybas bus keurai persmeigęs ir teisė, nuo kurios priklausys šitos labai svarbios bylos eiga ir sėkmė arba ne. Aš šito bijau. Dėl to aš kviečiu visus sveiko proto Lietuvos civilinės teisės specialistus atkreipti dėmesį į šitą reikalą. Lietuviška teisė vis dar mano, kad pramoga yra žiniasklaida. Štai jums pavyzdys. Žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba, kuri, sakyčiau, gedingai pralaimėjo bylą, kurią aš iškėliau per administracinis teismas pripažino mano tiesą. Ir tai buvo byla dėl to, kad pagal Juozo Statkevičiaus skundą, dėl to paties mano personažo eskortas, žurnalistų etikos tarnybos inspektoriaus tarnyba, nusprendė, kad tie filmukai yra parodėję, nors to įrodyti neįmanoma. Nu, tai tiesiog objektyviai neįmanoma to įrodyti. Jeigu mano personažas yra panašus į Juozą Statkevičių, tai nebūtinai reiškia, kad tai ir yra Juozas Statkevičius. Net jeigu tai būtų buvusi parodė, aš jums pasakysiu, tai nėra pagrindas ieškiniais mane bausti ir skriausti. Tai žurnalisto etikos inspektoriaus tarnyba įdingai mano galvą traktuodama visuomenės informavimo įstatymą, kuris irgi gana lunatiškas ir gana keistas yra, tiesiog kiša savo trigrašį ten, kur žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybai lyg ir nepriklausytų, tai yra įvaidybinį kiną. Ir tas yra labai simptomiška ir labai apgailėtina. Tai matot, kaip nieks nesikeičia. Ir tame teisme žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos teisininkė, kažkokia jauna mergina, liktai sveiko proto, teisminiam šitam nagrinėjime, kai aš jos paklausiu, o sakykit, jeigu kokia nors išprotėjusi senutė kreipsis į žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą su prašymu, su pretenzija dėl to, kad ji Džeimso Kamerono filme Terminatorius, Arnoldo Švarcnegerio atliekamo Terminatoriaus blogojo veikėjo veiksmuose įžvelgs nepagarbą lietuvių kalbai, ten agresiją, smurtą, negerą elgesį, parodė ar panašiai. Jūs nagrinėsit tokį skundą. Tai ta mergaitė, žinokit, pasakė, taip, jeigu mes gausim tokį skundą, mes nagrinėsim. Sprendat? Gal jie iš tikrųjų turėtų nagrinėti tokį skundą, bet tokį skundą reikėtų nagrinėti per 15 sekundžių, parašyti, a, čia fikcinė istorija, filmas, viso gero. Čia ne mūsų kompetencija, nes mes esam žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą. Tai ko čia Jūs patrauti suprantat viską, apie ką aš čia kalbu. Žurnalistika yra tas pelėsis, tas pelėsinis grybas, kuris
išdurnino ir iki šiol durnina iš pažiūros psichiškai sveikus teisininkus, kurie dirba, pavyzdžiui, su žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba arba atstovauja Juozas Statkevičių teisme. Ieškinyje prieš mane. Ar jūs suprantat, kad pagal mūsų teisę, įsivaizduokit situaciją, išeina teatre į sceną aktorius, kuris vaidina personažą. Tegul blogai vaidina, tegul blogas personažas, tegul jis keikiasi. Arba į sceną išeina kur nors open mic'e stand-up'o artistas ir dėsto kokią nors istoriją. Arba pagal fikcinę istoriją nerealiais vardais padabintas personažas daro kažkokį veiksmą vaidybiniam filme. Visa tai turi teisę pagal mūsų silpnaprotišką teisės traktavimą, turi teisę vertinti žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą ir nuspręsti, kad šitas humoras netinka. Arba kad čia yra parodija konkretaus asmens. Nors to yra įrodyti neįmanoma, nes tarkim, tos vardas yra ne to asmens, net jeigu panašu į tą asmenį. Pagal mūsų praktiką, pagal mūsų silpnaprotišką žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos teisininkių kvalifikaciją, net klounas išėjęs į cirko areną ir parodęs ten kažkokį savo juokingą bairį apie tai, kad jam kolega spyrė į užpakalį ir būgninkas tuo metu trenkė per solinuką, kiš, ir klounui ašaros, ten jis paspaudžia kažkokią klizmutę kišenį, ašaros bėga. Tai yra informacija, kurią gali vertinti žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba ir Lietuvos teismai. Ir mes nekalbam apie tai, kad ten klounas parodytų genitalijas publikai. Čia ne tai yra. Čia savai nesuprantama. Ir tam nereikia žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos, tam užtenka policijos ir prokuratūros. Aš galvoju apie tuos atvejus, kai kas nors, pavyzdžiui, gali įsižeisti atpažinęs save. Suprantat? Padarysit kokį nors personažą, kokį nors vatniką, skarmalais apsirengus. Gausit ieškinį iš kokio nors siuvėjo. Turėsit bilinėtis. Na, tai va. Truputį apie tą personažą. Taip, labai panašu Juozas Statkevičius. Ir kas? Ar tai Juozas Statkevičius? Ne. Ar tai įmanoma įrodyti? Ne, neįmanoma įrodyti. Ir šitoje vietoje aš kreipiuosi taip pat ir į visus Lietuvos komedijos bendruomenės atstovus. Ar jūs būtumėt pilno metro komedijinių filmų režisierius ar scenaristas, ar jūs būtumėt stand-up'o aktyvistas, ar jūs būtumėt teatro komedijinio spektaklio aktorius ar režisierius, ar jūs būtumėt jaunas skečų gamintojas ir talpintojas jų savo YouTube'o paskyroje. Ir jeigu jūs esat mano draugas ir jeigu jūs esat mano priešas, žinokit, čia yra bendras reikalas. Vakar buvo Vaidotas Grincevičius, šiandien yra bandoma žaboti saviraiškos laisvę, prisidengiant kažkokių žurnalistinės etikos pažeidimais ir kažkokių informacijai, kuri įžeidė kažkokį asmenį, prisidengiant šituo fantomu, bandoma susidoroti su manim, rytoj bus jūsų eilė. Ir jeigu jūs sukursit personažą, kuris bus panašus į prostituciją užsiimantį, aktorius bus rudų akių, kažkur 53-54 metų amžiaus, tas personažas bus amoralus, turės Edipo kompleksą, garsės vatinę retoriką, sakys, kad Krymas priklauso Rusai, Rusijai teisėtai. Ir jeigu tas personažas turės vardą, pavyzdžiui, eskortas, vardą, kuris akivaizdžiai neegzistuoja gamtoje, tokių vardų nebūna, tai gana tikėtina, kad jums ieškinį civilinį dėl kažkokio įžeidimo pateiks Juozas Statkevičius. Ir jo teisininkai, Liudvikos Meškauskaitės dukra Kristina Širdečinkaitė. Suprantat absurdą? Ar suvokiam, kokia Pandoros skrynia atsidarys, jeigu Juozas Statkevičius dabar laimės šitą bylą prieš mane? Tai reikš, kad kiekvienas išprotėjęs ar nelabai, ar tiesiog gudrus asmuo galės pasipelnyti iš bet kurio fikcinio scenarijaus sukūrėjo.
ir atlikėjo. Suprantat, kas prasidės tada? Prasidės nevaldomi, nelogiški, neteisiniai dalykai. Mes esam dabar ties tą ribą, kai galim tą užkardyti, arba galim tą paleisti, kad tai eitų toliau. Vienam teisiniam šios bylos posėdėje Statkevičius man pasakė, algeli kažkaip, žinok, aš čia eisiu iki galo iki Strasbūro. Tai juos, žinok, čia aš eisiu iki galo iki Strasbūro. Nes šito palikti taip negalima. Nes jeigu čia tu laimi, reiškia, ateityje bet kuris kūrėjas, tokių kaip tu, bus smaugiamas slap tipo ieškiniais. Kas yra slap tipo ieškinys, tai čia jau Skirma Malinauskas gerai išaiškino, tai ieškinys, kurio pateikėjas šiaip nesitikė laimėti, bet ketina užgniaušti bylinėjimosi naštą, savo nepatinkantį kritiką arba šiuo atveju nekaltą menininką tokį kaip aš. Šitą bylą būtina laimėti. Čia aš eisiu iki galo, Jozai. Mes gyvenam teisiniai sistemai, kur nei vienas teisėjas kokiam nors panašiam procese, kur nors aš net nežinau, ar yra buvę tokių procesų, kur fikcinė istorija būtų pritempiama prie tikros, realios informacijos. Ir koks nors žurnalistų etikos inspektorius tarnybos teisininkas vadovautųsi klaidingai perskaitęs visuomenės informavimo įstatymą, vadovautųsi tom normom, kad fikcinė, vaidybinė istorija, fikcija yra žinios informacijos skleidimas. Ne vienas teismas nepasakė, stop, baikim tą absurdą. Ir apskritai, kodėl žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba reguliuoja vaidybinį kiną arba scenarijų fikcinę istoriją, pavyzdžiui, teatre. To nėra įvykę. Gal laikas, kad tai įvyktų? Gal laikas baigti tą kreivų veidrodžių karalystę, kuri vis dar, kaip tas pelėsis, valdo Lietuvos civilinę teisę. Bylinėdamasis su žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba ir skaitydamas procesinius raštus iš Juozo Statkevičiaus teisininkio, aš suprantu, kad šitie žmonės neskiria realybės nuo fikcijos. Mažo to aš jums išduosiu mažytę paslaptį, kai tet-tet-tet aš pabendrauju su kai kuriais teisininkais iš savo draugų aplinkos, jie irgi neiškart supranta, apie ką aš kalbu. Supranta, kaip tas grybas pelėsinis yra užvaldęs smegenis. Tarsi ąžuolas galiūnas augantis girioje yra po truputį pūdomas grybų pelėsinių, kurie auga aplinkui jį ir nuodėja į savo kažkokiam seniokiškom sovietinio žmogaus nesąmonėm, kad Zbignevas yra žurnalistas, kad peliukai yra žiniasklaida, kad fikcinis personažas, eskortas, yra konkretus asmuo Juozas Statkevičius. Tai net rimti normalų žmonės teisinti kiškos pakraipos iš mano aplinkos, jiems užima kažkiek laiko suvokti, koks absurdas tai yra. Ir vienas toks teisininkas, aš jam sakau, žiūrėk, fikcinis personažas. Ir jis taip po truputį masto ir garbė jamis, žinomas didelis teisininkas, jis sako, nu taip, sako, tai jeigu personažas yra fikcinis, tai logiška teikti, kad ir informacija, kurią jis skleidžia savo personažišką burną, irgi yra fikcinė. Reiškia, tai nėra informacija. Pagal mūsų šitos pakraipos teisininkų, šitų visų Meškauskaičių ir Vėgėlių mąstymą, pasakos vaikams yra informacija. Apie tai, kad ragana nuėjo pas Kalvį, kad jisai pakaltų liežuvį, kad į plonesnių balsų kalbėtų, papičiuota būtų. Pagal mūsų šitų teisininkų, mūsų teisės interpretavimą, tą įdingą visuomenės informavimo įstatymo traktavimą. Tai irgi yra informacija ir tai yra žurnalistika. Aišku, čia yra svarbus momentas. Turi būti fikcinės istorijos, tarkim, kinas ar vaizduojamas menas turi būti reguliuojamas, nes jeigu tokiam meno kūrinės yra, pavyzdžiui, pornografija arba paaugliams jaunimui žalą darantis vaizdiniai, retorika, tekstai, arba bus pažeidžiamos, pavyzdžiui, autorinės teisės, tai kažkas, aišku, tuos dalykus turi reguliuoti. Bet yra visiškai kito lauko žibuoklės. Ir kam čia reikalinga žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba, aš irgi nesuprantu, man atrodo, visiškai pakanka policijos ir prokuratūros tam,
kam čia apsikrauti kažkokio žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybą. O pagal mūsų įstatymus būtent ji prižiūri šiuo atveju meną, judantį meną sulaikiuose pagal fikcinę istoriją. Fikcinė istorija tai nėra informacija, tai yra antiinformacija. Ir mane dabar bando nuteisti, prisiteisti iš manęs už tai, kad fikcinėme personaže kažkoks asmo atpažino save. Ir pasikartosiu šitoj vietoj, net jeigu tai būtų parodija, net jeigu aš sakyčiau atvirai, kad jo, čia parodijo Jozu Tatkevičiu, net tai nebūtų pakankamas pagrindas iš manęs prisiteisti. Nes tai yra, tai veikia demokratija. Patinka, nepatinka. Ką darysi? Bet čia aš noriu pabrėžti, jeigu aš pripažinčiau, kad tai yra parodija Tatkevičius. Bet aš to nepripažįstu. Tai yra parodija bet kokio generinio durniaus, menkystos, pagirūno, apsikaršysio pertiklinę, pigios šliundros bižuteriją, apsirengusio kažkodėl kaip reperis. Tai yra mano požiūris į tokius žmonės. Ir jeigu Juozas Tatkevičius atitinka kai kuriuos kriterijus tokio žmogaus, tai čia jau yra jo problemas. Aš netgi neneigiu, kad Juozas Tatkevičius buvo vienas iš įkvėpėjų šito personažo atsiradimo. Ir kas? Ir mane dabar paduoda dėl to į teismą. Šiandien mane, rytoj tave. Ir dabar, arba niekada, yra laikas šitai skizofrenijai iškirst kelią. Aš jums išduosiu dar vieną dalyką. Juozas Tatkevičiaus šalis per advokatus pateikė tokį tarsi pasiūlymą užbaigti. Tai įvyko po to, kai aš laimėjau prie žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą bylą administraciniam teisme. Ir aš būčiau linkęs, nes tai užima laiko ir nervų. Okay. Bet jų šalis iškėlė sąlygų, kurios mano galva yra, aš negaliu jų išpildyti. Niekaip. Ir dar yra vienas labai svarbus momentas. Šita byla, žiūrėkit, aš pačiu blogiausiu atveju aš rizikuoju pralaimėti ją, sumokėti ant tą baudą, aš nenubednėsiu. Po to, kai jūs manęs nematot televizijoje, kažkokiu būdu mano gyvenimas pasidarė tik pilnesnis, laisvesnis ir pajėgesnis visom prasmėm tame tarp ir finansinė. Tai aš ten nenumirsiu, žinokit. Man ten vis tiek nepriteis, ten blogiausiu atveju, kiek ten jisai reikalauja 12 tūkstančių eurų. Bet aš tai darau pirmiausia dėl mūsų teisės ir dėl jūsų kūrėjų, kurie rytoj gali atsidurti mano kailyje. Pasidalinkit šito video. Čia yra labai svarbu. Ar aš viską baigiau pasakot? Ko gero taip. Ko gero taip. Tai teisininkai, advokatai, kurie norės prisidėti, ne už ačiū, ne pro bono, kreipkitės į mane ar komentarę. Aš susisieksiu. Laiko dar yra. Mūsų šalis paruošia labai gerų logiškų atsakymų. Aš nenoriu jų čia pateikti viešai. Bet papildoma pagalba nepakenks. Vardan Lietuvos, vardan Lietuvos teisės, vardan kūrybinės laisvės, logikos ir sveiko proto. Jungiamės, dalinamės, nugalim.